Sveiki visi panevėžiečiai, turime džiugią žinią, į Laisvės aikštę, į Lietuvą grįžo vasarą, o į Laisvės aikštę sutikime penktadienį, ar ne? Sandra Miškienė mums papasakos, kultūros centro bendruomenių rūmų direktorė, apie tai, kasgi laukia panevėžiečių Laisvės aikštėje. Labadiena, mėly panevėžiečiai ir miesto svečiai. Nors vasara dar netrodo labai vasariška, šiandien dar esame su lengvais lietpaltukais, bet tikimės, kad atidarymas pralauš ledus ir iš tikrųjų vasarą žydinti ateisi mūsų žalią gražų atsinaujinusi miestą. Taigi, birželio 3 dieną visus maloniai kviečiame į Panevėžyje vykstantį tikrai unikalų projektą, kokio neturi nei vienas miestas. Tai yra susitikimas mūsų miesto širdyje, Laisvės aikštėje. Tai yra projektas, susitikime penktadienį ir jūs visus kviečiu ir tave Audriaus nepraleisti, tikrai bus įdomios muzikos, gražių vakarų, o svarbiausia šios penktadienis skirti savo draugams, senai matytiems bičiuliams, nes COVID-as jau kažkur ten toli už kalnų ir mes galime drąsiai susitikinėti koncertuose, edukacinėse programuose, stebėti renginius, susitikti su draugais. Tai šį penktadienį jau atidarymas, ar ne? Taip. Ir visi penktadienį prasidės daugmaž nuo pietų, nuo kada? Ar iš paties ryto jau? Taip, koncepcija yra tokia. Panevėžiečius kiekvieną penktadienį, tai yra penktadienį turėsime net 12 per visą vasarą, tai yra birželis, liepa, rugpjūtis, taigi kiekvieną penktadienį 12 valandą prie galerijos 20, štai čia dabar, kur mes ir esame, muzikuos įvairiausi muzikantai. Tai čia šioje scenoje, ne, kuri matosi už mūsų? Jo, šioje pakiloje su stogu, kadangi vasara prognozuojama tokia tikrai itin lietuviška, bus ir saulės, ir lietučio, taigi stogas bus puikiai priedanga nuo kaitrios saulės ir nuo lietaus. Taigi kiekvieną penktadienį nuo 12 iki 13 valandos pietus su muzika koncertuos jums bepietaujant. Ir saksofonistai, klarnetistai, akordeonistai, gitarų meistrai. Pietų muzika tokia vadinama. Tokia pietų muzika ir netgi turėsime puikią arfininkę vieną penktadienį iš Vilniaus. Taigi manau, kad laiką tikrai turėsime gerą. Būtent mūsų pietus bus tikrai kažkokie išskirtiniai. O Liepos mėnesį vaišinsime visus liepų arbata. Būtent pietų metu šalia muzikos bus pateikiama dar ir liepų arbata. Toliau vystosi veiksmas nuo 17 valandos po pertraukėlės, darbas į pabaigą, penktadienis ir mes visi gerai nusiteikę, žingsniuojame į Laisvės aikštę ir ją aktyviname savo buvimu, savo susitikimais, gera muzika, edukacinėmis programomis. Taigi, ir kaip ir dabar jau vaikai yra labai pamėgę iš tikrųjų šias erdvės, tad išnaudosime visas įmanomas aikštelės, visas aikštelės, kuriuose yra įrengtos pagal naują dabar infrastruktūrą. Organizatoriai prisitaiko ir pritaiko veiklai ir aktyviem veiksmam įvairiausiam. Taigi turėsime ir mimus, ir gatvės teatrą, ir pagrindinėje didžiojoje aikštėje tarp viešbučio buvusio ir Miltinio dramos teatro turėsime nuostabius cirko pasirodymus. Taip pat linijinių šokių, pramoginių šokių fiestas, dresuotų šuniukų pasirodymus. Atidarymas unikalus yra tuo, kad pirmą kartą mūsų susitikime penktadienį atvyksta Nacionalinio operos ir baleto teatro opera ant ratų. Tiesiog, kaip sakant, teatras iš fūros. Čia pamatysime, jo. Pamatysime prie savivaldybės. Prie savivaldybės. Būtent toji scena Nacionalinio operos ir baleto teatro įsikurs prie Panevėžio miesto savivaldybės. Ir 19 valandą kviečiame į tokį puikų atidarymą su tikrai gražia klasikinė muzika. Ir be abejo, dar reikia pasakyti, kad turėsime sėdimas vietas. Na, o gerą orą mes jau užsakėm ir girdėjom, kad jisai toks bus šį penktadienį. Atidarymui viskas bus atidarymui, taip. O jeigu taip netyčia atsitiktų, kaip dabar vienas kitas lašas nukris, tai sušildykime vieni kitus savo gerom emocijom, savo buvimu vienas su kitu, savo bendrystę ir manau, kad tikrai nesušalsim. Ir, kaip sakant, nebūna blogo oro, yra bloga apranga. Teisingai. Todėl reikia pasiruošti
ir turėti ne tik akinius, bet ir skėtį. Tai programos vaikams laukia mažųjų panevėžiečių nuo 17 iki 19 valandos. Ir edukacijos, ir interaktyvios programos, ir koncertai, spektakliukai. Tuomet 19 valandą, kiekvieną vakarą, prie kavinių vyks įvairūs koncertai. Taip pat teatralizuotos programos. Rugpjūčio mėnesį ypač bus aktyvus pokalbiai, pašnekesiai su įdomiais žmonėmis, irgi taip pat koncertai. Tai turėsime tokių ir retų grupių, retų atlikėjų, kurie Panevėžyje gal ir nėra buvę. Tai tokia kaip Klotilda, Solange ir kitos įdomios jaunimo grupės, kurios važinėja po jaunimo festivalius. Taigi manau, kad ir suaugusiem bus įdomu labai susipažinti su jomis ir ne tik jaunimui. Na ir atidarymui vėlgi mes truputėlį bėgiojam, nes kadangi programa yra labai, labai plati ir visko daug, tai norisi daug ir pasakyti panevėžiečiams, kad būtent atidarymo dieną po operos Tarnaitė ponė mes pakviesime štai į šitą sceną, jūsų visų lauks, X-faktoriaus nugalėtojų grupė Mando ir aišku mūsų visų numylėtinis, kaip sako, mūsų panelis, mūsų prancūzas. Taigi, aišku, su gera nuotaika visus kviečiame trankiai atidaryti, susitikime penktadienį ciklą. Tai kiekvienas penktadienis baigsis koncertu, ar ne? Kiekvienas penktadienis baigsis kinu patviru dangumi. Po koncertu? Taip. Pasibaigus koncertui 21:30, mes galėsime stebėti kino patviru dangumi, o tas kino teatras po žvaigždėtu dangumi įsikurs prie Panevėžio miesto savivaldybės. Šiaip galėčiau dar paminėti tą, kad veiksmas vyks net 7 įvairiose skirtingose aikštelėse. Taigi, jeigu vienu metu jūs norite žiūrėti mimų spektaklį, jūs galite žiūrėti mimų spektaklį. Jeigu jūs tuo metu norite stebėti koncertą, galite stebėti koncertą. Jeigu jums tą dieną labiau norisi pamatyti dresuotus šunis arba sudalyvauti linijinių šokių fiestoje, jūs galite rinktis kitą pramogą. Taigi, tokia mūsų programa kiekvienam pagal skonį, ar ne? Taip, tokia mūsų penktadienį ir dar norisi pasidžiaugti, kad birželio mėnesį, kol dar kultūros įstaigos netostogauja, mes matysime labai daug nemokamų programų ir mūsų kultūros įstaigų. Ir jos šiais metais taip aktyviai įsilieja ir į koncertus, ir į edukacinės programas. Taigi, kultūra ateina į Laisvės aikštę. Kągi, ačiū Jums, lauksime panevėžiečių Laisvės aikštėje. O uždarymas kada numatomas jau? Uždarymas numatytas Rugpjūčio 26 dieną. Prieš miesto gimtadienį. Taip, turėsime net du koncertus, vieną spektaklį, programėlę vaikams ir, aišku, ypatingi pietus su muzika. O kas dar prie viso to desertui, lai lieka intriga. Paslaptimi. Gerai, ačiū Jums, kiek suprantu, tai čia yra kultūros centro Panevėžio bendruomenių rūmai, vasarinis darbas, ar ne? Taip, ir padėkokime Panevėžio miesto savivaldybei, kad tą projektą inicijuoja ir galime kartu jį organizuoti jau 10 metų. Kągi, lauksime Jūsų kiekvieną penktadienį Laisvės aikštėje ir ačiū Jums ir linkiu, kad visi koncertai, visi renginiai pravyktų sklandžiai. Kviečiu kavos. Ačiū, iki.